Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės, tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams birželio 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė vandeniams apie jų birželio mėnesį, bei vienas patarimas vandeniams apie jų birželio mėnesį. Vandeniai, panašu, kad birželio mėnesį ir toliau stengsitės eiti savo finansinių savirealizacijos tikslų link. Pirmąją savaitę, pavyzdžiui, jums iškrenta visos 3 monetų kortos, viskas reiškia susifokusavę į pinigus, monetų dvejetas, monetų ketvertas, monetų trejetas. Tai pavyzdžiui, monetų ketvertas mes matome, vyrukas yra įsikabinęs į savo pinigus. Tai dažniausiai šita korta reprezentuoja santaupas. Būtent bandymą prisitaupyti, bandymą išsaugoti. Taip, įvairiausios situacijos gali būti, bet fokusas į santaupas eina. Taip, ar jums reikia jas sugalvoti, kur jas investuoti, kaip paskirstyti, kaip naudingai panaudoti. Jeigu santaupų nėra, pas jūs atsiras noras prisitaupyti. Tuomet monetų dvejetas rodo 2 monetas. Gali būti bandymas rasti balansą tarp pajamų ir išlaidų, kad nebūtų tokia situacija, kad išlaidos viršyje pajamas. Taip, surasti tą piniginį balansą. Galbūt jūs pirmąją savaitę analizuosite detaliai, skaičiuosite, kaip praėjo praeitas mėnuo, kokios buvo išlaidos, kokios pajamos, kaip galima susimažinti išlaidas. Monetų dvejetas taipogi gali reprezentuoti 2 pajamų šaltinius. Pavyzdžiui, samdomas darbas ir individuali veikla. Pilno etato darbas, pusės etato darbas. Tai netgi gali būti darbas ir studijos. Kažkokios 2 veiklos, kuriom jūs turite paskirstyti savo laiką labai atsakingai, kad nei viena iš tų veiklų nenukentėtų. Taip. Na ir monetų trejetas kortų kaladėje eina prieš ketvertą. Tai kas gaunasi? Dvejetas pas mus bandymas, bent jau kažkaip susidėlioti savo finansus, pasižiūrėti, kas ten vyksta. Taip. Trejetas pas mus reiškia bandymą sukurti finansinį stabilumą. Tai yra kažkokie tais veiksmai, kurie mums padėtų sukurti finansinį stabilumą. Ir monetų ketvertas jau reprezentuoja tą pirmąjį finansinį stabilumą, taip, tą tokį lieptelį, kuris gali reprezentuoti, galbūt jūs turite diplomą, su kuriuo jau jums ramiau, kad rasite darbą. Kažkam tai gali būti kažkokios tai santaupos, dėl kurių jums ramiau. Kažkam tai gali būti kažkoksai tai investicinis draudimas, su kuriuo jau jūs ramiau jaučiatės. Taip. Tai vyksta pirmąją savaitę visi 3 žingsneliai link finansinio saugumo, stabilumo. Jūsų fokusas keliauja, kaip prisitaupyti pinigų. Monetų trejetas taipogi rodo ir pameistrystę, kažką tai, ką galima mokytis per praktiką, realiai, gyvai, čia ir dabar. Taip, ne per teoriją,
bet būtent per praktiką. Tai vat gali būti, kad jūs stengiatės ir darbe užsidirbti taip, kad turėti va tas va santaupas, bet kita jūsų veikla yra, pavyzdžiui, kažkokie tais mokslai, studijos, taip, ir jūs va turite balansuoti, laviruoti tarp visų tų veiklų, kad ir piniginė situacija būtų gera, bet kad ir į galvą kažkokį tai informacijos žinių bagažą įsidėtumėt ir išmoktumėt praktiškai vat atlikti tą užduotį teisingai. Monetų trejetas taipogi gali reprezentuoti grupę žmonių, kurie eina to tikslo link. Grupė žmonių, 3 žmonės arba didesnė grupelė. Tai galbūt darbe jūs dirbate kaip komanda, taip, jūsų santaupos, jūsų pajamos priklauso nuo jūsų kaip grupės rezultato. Galbūt universitete turėsite būtent grupinį projektą, galbūt darbe turėsite užduotį, kurią turėsite atlikti visi 3 ar didesniai grupiai žmonių, taip, tai kažkam tai bus būtent grupė žmonių ir tie mokymai, praktiniai mokymai, jūs gali pasiekti būtent per tuos žmonės, taip. Jūs, pavyzdžiui, neturite nusipirkę jokių praktinių užsiėmimų, jūs niekur nestudijuojate, bet darbe jūs turite keletą kolegų, kurie žino daugiau negu jūs ir jūs paprašote, kad jie jūs pamokytų. O galbūt jūs turėsite naujas užduotis, dėl to būtent ir turėsite prašyti kolegų, kad išmokyk, kaip tu tai darai. Tai vat gali būti tokia pirma savaitė, kur jūsų visas fokusas eina į pinigus, į praktinius užsiėmimus, į gerus darbo rezultatus, taip, kad gauti premiją, kad gauti bonusą, kad užtektinai užsidirbti. Taipogi labai svarbus yra laiko valdymas, kad kiekvienai sričiai užtektų pakankamai laiko energijos, kad viską pavyktų įsisavinti, taip. Tai vat jūsų toksai fokusas pirmąją savaitę. Antrąją savaitę jums iškrenta trejetas, vėlgi tas pats monetų trejetas, kurį turėjote štai čia. Tai vat čia mes matome 3 dirbančius angelus, vat būtent tas grupinis darbas, taip, taipogi darbas per praktiką. Jie kažką daro su rankom, tai vat arba kažkokie tais praktiniai užsiėmimai, kur jūs mokotės, arba kažkoksai tai grupinis darbas, arba vėlgi fokusas eina į tai, kaip susikurti tą finansinį fundamentą. Ir tuomet dar vienas trejetas, lazdų trejetas. Lazdų trejetas rodo, kad žengsite kažkokį tai svarbų žingsnį savo tikslo svajonės link, kad iniciatyva eis iš jūsų pusės, kad tai bus jūsų giliai apsvarstytas, priimtas sprendimas, kurį jūs nuspręsite, kad atėjo laikas vykdyti antrąją savaitę, taip. Tai būtent tas sprendimas gali būti susijęs su finansais, kad jūs radote išeitį, kaip jums pagerinti savo finansinę situaciją ir jūs einate to tikslo link. Taipogi tai gali būti kažkoksai tai įvykis, kuriame bus įsipynę 3 žmonės. Jums šalia dar iškrito ir taurių valetas. Taurių valetas reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia mūsų priežiūros. Tai yra mūsų vaikai, pagyvenę tėvai arba seneliai. Taurės reprezentuoja vandens stichijos zodiako ženklus, skorpionas, žuvis arba vėžys. Tai kažkas susijusio būtent su šiomis amžiaus grupėmis, su vandens stichijos žmonėmis, galbūt tai grupinis darbas susijęs kartu su jūsų vaikais, grupinis darbas susijęs su jūsų tėvais, tai būtent tėtis, mama ir vienas vaikas, arba mama ir 2 vaikai, tėtis ir 2 vaikai, taip, va tie 3 žmonės kažkaip įsipynė. Ir taipogi lazdų trejetas gali rodyti keliones. Taurių valetas rodo taipogi ir kažkokią tai kūrybinę gyslelę, malones kūrybinės veiklas. Šios 2 kortos kartu gali rodyti malonę išvyką, taip, kažkokį tai poilsį ir galbūt tai bus
3 žmonių bendra kelionė kažkur tais, taip. Galbūt jūs pirmąją savaitę taip fokusavotės į santaupas pinigus, nes žinojote, kad antrąją savaitę laukia kelionė ir kad jūs norėsite pasimėgauti, nueiti į restoraną, kažką tais pamatyti ir jums dėl to reikėjo tų pinigų, taip. Na, įvairiausios tokios situacijos. Pirmąją savaitę būtent pilnai fokusas į pinigus, į studijas, mokymasi per praktiką, santaupas. Antrąją savaitę vėlgi, kaip ir sakau, 3 žmonės, grupinis darbas, vėlgi mokymasis rankomis arba kažkokia tai kita gyvenimo sritis, kurioje bus įsipynę 3 žmonės. Ir gali būti pas jūs arba kažkoksai tai jau rimtas sprendimas susijęs su finansinė situacija, arba tuomet kažkokia tais kelionė. Galbūt pas jūs atkeliauja jūsų vaikai, galbūt jūs keliaujate pas vaikus, galbūt jūs keliaujate pas tėvus, ar tėvai pas jūs atkeliauja, taip. Ir taurių valetas, kaip ir sakiau, yra maloni korta susijusi su jausmais, su kūrybiniais projektais. Tai kad ir kokį be žingsnį jūs čia žengtumėte, jūs džiaugsitės tuo rezultatu, taip. Taurių valetas jums gali būti kažkokia tais maloni džiugi žinia. Apskritai, kas turite naujus santykius, tai puikia korta. Gali būti, kad jeigu esate vyrukas, jūs nuspręsite, kad atėjo laikas žengti rimtą žingsnį santykiuose, taip. Galbūt tai bus piršlybos ir jūs kartu bandysite kurti tą finansinį fundamentą kažkokį. Galbūt jūs kartu persikraustote gyventi. Na, kažkaip sutvirtinate savo sąjungą ir būtent ir finansus sudedate į vieną pintinę, taip, kažkoks tai naujas laiptelis ir džiugi, maloni pradžia. Tai gali būti tokios įvairiausios situacijos. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta labai malonios kortos. Visų pirma, tai iškrenta taurių 10. Taurių 10 yra didžiausio lygio pasitenkinimo, džiaugsmo, vidinės harmonijos korta, džiaugsmingų šeimininių susitikimų ir įvykių korta, maloni žinia iš jūsų vaikų, kelionė, malonus laikas praleistas su savo šeima. Jeigu tai nebus susijęs su šeima, tai gali būti susijęs su jūsų antrąja pusė. Na, jūs jausite didžiulį džiaugsmą, kažkas labai malonaus nutiks trečiąją savaitę. Taipogi jums iškrenta taurių 6, taurės ir taurės. Taurės pas mus atsakingos būtent už emocijas, jausmus, kūrybingumą. Tiek 10, tiek 6, jos yra abi porinės kortos, tai ne vieno žmogaus kortos, tai yra bent jau 2 žmonių, taip. Tai taurių 6, viskas, kas susiję su nostalgija, su praeitimi. Galbūt sutiksite žmogų iš praeities ir turėsite malonų laiką kartu, sužinosite galbūt kažkokias tai džiaugsmingas naujienas. Tai gali būti vietos iš praeities, kad jūs, pavyzdžiui, sugrįžtate su savo šeima į vietas, kuriuose jūs buvote prieš 10 metų, galbūt jūs grįžtate į savo tėvų namus, taip. Ir jum atneš tai nostalgiją, prisiminimus, džiaugsmą. Taipogi taurių 6 yra būtent 2 žmonių energetiniai mainai. Mes matome ir vyruką, ir mergaitę, ir kiekvienas nori maloniai praleisti laiką, nori vienas kitam padėti, nudžiuginti, taip. Tai galite turėti šalia savęs žmogų, jisai nebūtinai bus iš praeities, bet jūs jausite, kad jisai atiduoda jums 100% savęs ir jūs atiduodate 100% savęs, taip, kad pagaliau yra toks žmogus, su kuriuo santykiai yra lygiaverčiai, kad jisai pasiruošęs daug ką atiduoti ir jūs pasiruošusi daug ką atiduoti ir dėl to gaunasi pas jūs ta vidinė harmonija. Taurių 6 gali reprezentuoti dovanas, taip, kad vienas žmogus kitam duoda dovaną. Kažkieno tais gimtadienis, kurį švęsite, ar jūs kažkam įteiksite dovaną, ar kažkas jum dėl kažkokios tai priežasties įteiks dovaną, taip. Na ir šalia jums dar iškrenta kardų valetas.
Tai vėlgi čia turėjote taurių valetą, čia turite kardų valetą. Tai valetai vėlgi, kaip ir sakiau, vaikai, tėvai, pagyvenę seneliai, žmonės, kuriems gali būti reikalinga mūsų priežiūra, tai galbūt kažkas malonaus, va šitos visos situacijos bus susijusios su jais, jų gyvenime kažkas malonaus nutinka. Tai galbūt vaikai praneš, kad jie laukiasi taip, kad jie laukia šeimos pagausėjimo ir jūs tapsite seneliais ir jums džiaugsmas didžiausias, taip. Galbūt jūsų mama, tėtis, jie išsiskyrė ir praneš, kad susirado naują gyvenimo partnerę, taip ir jaučiasi laimingi ir ar kad sužadėtuvės pas juos bus ar vestuvės. Na, kažkas, kas susijusio su šeima, kažkas malonaus. Ir taipogi būtent kardų valetas reprezentuoja oro stichijos ženklus. Tai jeigu čia turėjome vandens stichiją, tai čia mes jau turime oro. Tai būtent jūsų stichija tai gali būti vandenis, dvyniai arba svarstyklės. Na, o jeigu tai nebus susijęs su oro stichijos žmogumi, tai gali būti tiesiog naujiena, kadangi kardai pas mus atsakingi už komunikaciją. Pirmas žingsnis, kontraktas, dokumentas, svarbus skambutis, svarbus elektroninis laiškas, svarbi idėja, malonus susitikimas, kažkas susijusio su komunikacija, būtent kas privers jūs taip nudžiugti, taip ir turėti tokią laimę ir harmoniją. Pavyzdžiui, galbūt jūs įregistruojate savo verslą, taip, šviežia pradžia, va tas va dokumentas. Ir džiaugiatės kartu su visa šeima, taip. Galbūt būtent svarbi žinia yra, kurią gausite iš savo šeimos narių, taip, ir dėl to nudžiugsite. Kažkam tai gali būti tiesiog idėja, impulsas mokytis, studijuoti, idėja kažkokia, kurią jūs labai norėsite pasidalinti su šeima, kuri išspręstų jūsų tam tikras problemas, taip. Trečioji savaitė pas jūs labai maloni, džiugi. Na ir paskutinioji savaitė jums iškrenta 2 didieji arkanai. Tai gali būti svarbi savaitė, tai yra teismo korta. Nereprezentuoja šita korta realaus teismo, čia labiau yra karminio, didžiojo teismo korta. Tai angelas praneša mirusiems, jie eis į rojų ar į pragarą. Tai yra vertinimo korta, vertybių pasikeitimų korta ir svarbių žinių korta, taip. Tai vat galite pabusti vieną dieną ir suprasti, kad jūsų vertybės visiškai pasikeitė, kas buvo svarbu, taps nebesvarbu, kas buvo nesvarbu, tampa svarbu. Tai gali būti kažkokia tai svarbi žinia, kadangi angelas irgi sako kažkokią tai vat svarbę žinią, tai jūs gali pasiekti svarbi informacija. Arba tai gali būti vertinimas. Būtent kaip buvo vertinami mirę žmonės, taip jų gyvenimas visas, ar jie verti rojaus ar ne. Tai ir pas jūs kažkokia situacija gali būti paskutinė savaitė, kur jūs būsite vertinami. Na, pavyzdžiui, jeigu turite savo verslą, kažkokie tais inspektoriai gali ateiti pasižiūrėti, kaip sekasi jums tvarkyti su tuo verslu. Jeigu esate studentai, galite turėti, pavyzdžiui, diplominio darbo gynimą, taip, arba kažkokį tai egzaminą, kuriame būsite vertinami. Jeigu dirbate samdomam darbe, tiesiog darbdavys irgi gali užsimanyti ateiti patikrinti jūsų žinias ir gebėjimus. Na, va tokia va svarbi korta ir apskritai va čia tai, ką jums lemta patirti, taip, čia tokia karminė korta, kad anksčiau ar vėliau pagal jūsų likimą šita situacija turėjo nutikti. Kitas situacijas jūs galite šlifuoti, taip, savo naudai, ne savo naudai, bet šita turi nutikti. Ir šalia jums dar iškrenta žinia, o žinia yra paslapčių atskleidimo korta, tam tikros jums nematytos, nežinotos informacijos atskleidimo korta. Kokiu būdu ta informacija būna atskleidžiama? Arba jūs nueinate pas tos srities profesionalą, na, pavyzdžiui, teisininkas pasako to, ko nežinojote, buhalteris atskleidžia tam tikrus skaičiavimus, kurių jūs nesupratote, gali būti ir
ezoterinių profesijų atstovai, astrologai, numerologai, tarologai, kurie padės jums atkapstyti tam tikrą informaciją, kuri gulėjo jūsų pasąmonėje, tiesiog prieiti greičiau prie to atsakymo, kurį jūs ir taip žinojote, taip, kažkokiu būdu jūs galite sužinoti svarbią informaciją, jums net 2 didieji arkanai sako apie tam tikrą informaciją. Šita informacija gali net ateiti iš valstybinių institucijų, taip, ir tuomet jums iškrenta kardų 8, tai yra izoliacijos korta, savęs apribojimo korta. Tai galbūt jūs sužinosite informaciją, kodėl jums ilgą laiką nesisekė pajudėti iš to taško. Pavyzdžiui, galbūt kažkas melavo ir ta klaidinanti informacija jūs stabdė pajudėti iš to jūsų stagnacijos taško. Jeigu jūs jautėtės varžomi visą tą laiką iki tos savaitės, tai jūs galite gauti paaiškinimą paskutinėje savaitę, kodėl jūs buvote varžomi. Jeigu iki tos savaitės jūs nebuvote varžomi, tai tas suvaržymas gali pasijausti būtent tą 4 savaitę. Pavyzdžiui, jūs esate vertinami ir sužinote, kad, nepavyko jums išlaikyti tam tikro egzamino ir be to egzamino nebūsite prileidžiami taip prie dar kito egzamino, ar prie baigiamojo darbo rašymo, ar prie dar kažko tais. Galbūt jūs aplikavote gauti kažkokią tai išmoką, pašalpą ir jūs gavote žinią, kad jūs jos negausite ir jūs jaučiatės suvaržyti būtent iš finansinės perspektyvos, taip. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad jūs aplikuojate paskolą norite pasiimti, taip, iš banko. Ir įvyksta jūsų vertinimas ir jūs sužinote informaciją, kad, dėja, mes jums tos paskolos neduosime. Galbūt jūs norite pradėti savo verslą ir jums neduoda kažkokio tais leidimo, taip. Nepavyksta dar kol kas sutvarkyti tam tikrų dokumentų. Kažkas paskutinę savaitę bus susijęs su vertinimu, svarbia žinia, informacijos atskleidimu ir jūsų suvaržymu. Arba jūs jausite išorinius suvaržymus, dokumentų trūkumas, leidimų trūkumas, pašalpų išmokų nebuvimas, arba jūs jausite tiesiog psichologinį suvaržymą. Jums atrodys, kad jeigu čia viskas taip vyksta, tai man niekada nepavyks, aš esu to nevertas, neverta, aš niekad neturėjau tokių gabumų ir niekad neturėsiu, taip? Bet jeigu ateis pas jūs paskutinėje savaitę kažkoksai tai suvaržymas, nepriimkite jo kaip pasaulio pabaigos, kadangi jums ir būtent mėnulio žinutė labai panašiai iškrito, aš gal norėčiau iškart prie jos ir pereiti. Visata turi tik 3 atsakymus tau. 1 taip, 2 dar ne dabar, 3 turiu tau kai ką geresnio. Tai šitas 2 ir 3 dar ne dabar ir turiu tau kai ką geresnio. Tai jeigu jūs paskutinėje savaitę nuo kažko apribos, tai jums greičiausiai visata ir nori dabar pasakyti, kad dar netinkamas laikas, dar jūs nepasiruošę ar aplinkiniai tam nepasiruošę, arba kad iš vis ne tuo keliu eini, visata yra tau paruošusi kažkokį tais žymiai geresnį variantą. Tai paanalizuokite taip, jeigu kažkokios duris jums paskutinėje savaitę užsidaro, galbūt tai yra jau ne pirmas ženklas, kad visata nori jums pasakyti, kad, jeigu nuoširdžiai, tai tu net nenori ten eiti. Tu nesijauti komfortiškai, kur tu brendi, ką tu čia sugalvojai. Mesgi puikiai žinome, kad tavo tikroji ta svajonė yra visai kitas dalykas, taip? Ir tiesiog reikia palūkėti, šiek tiek paanalizuoti aplinką. Labai greitai po to draudimo jūs galite pamatyti, kad yra kažkoksai tai dar geresnis pasiūlymas, dar geresnis scenarijus, apie kurį jūs iki to laiko nepagalvojote, taip? Tai nepamirškite birželio mėnesį tos mėnulio žinutės, o galbūt tai kaip tik bus ta situacija paskutinėje savaitė, kaip ir sakiau, jeigu iki to laiko jūs visą laiką buvote varžomi, tai jūs galite surasti, gauti labai svarbią informaciją,
kaip tų suvaržymų atsisakyti, kaip išsilaisvinti iš tų suvaržymų. Galbūt jums tiesiog reikia nueiti pas tos srities specialistą, vat šita moteris Žinė yra savo srities profesionalė, taip, ir kad jums išsilaisvinti iš to narvelio, jums tik reikia gero specialisto, kuris jums padės teisiniuose reikaluose, išanalizuoti darbo kodeksą, išanalizuoti Lietuvos įstatymus, konstituciją, kažkas tai, kur galbūt jums reikės specialisto pagalbos ir neignoruokite taip, jeigu jaučiate, kad visiškai nesuprantate, nieko nesigaudote toje srityje, tai susiraskite specialistą ir pamatysite, kaip jums viskas nušvis visai kitomis spalvomis ir jums gali atsirasti aiškumas, kokia linkme, kur toliau reikia jums keliauti. Na ir jūsų mėnesio patarimui jums iškrito didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė yra apie svajonių išsipildymą, apie tikėjimą geresnę ateitimi, apskritai kūrimą svajonių. Ne visi mes turime svajonių, taip, tai labai svarbu, kad jūs birželio mėnesį susirašytumėt, pamastytumėt, kokios iš tiesų yra jūsų svajonės, ko jūs norite iš savo gyvenimo, kas jums kuria tą pilnatvę gyvenime. Ir pradėtumėt eiti savo tų tikrųjų svajonių link ir nepamesti pozityvo, kad ateityje jūs tas svajones tikrai pasieksite. Žvaigždė taipogi yra matomas dangaus kūnas, tai gali reprezentuoti padidėjusi matomumą. Jūs galite būti pastebėti savo versle, savo samdomam darbe. Nebijokite savęs parodyti, socialiniuose tinkluose pasireklamuoti, ypatingai jeigu turite savo kažkokią tai individualią veiklą ar verslą. Tai gali būti, kad sutiksite įžymybės, galbūt nueisite į žinomo ir jums patinkančio žmogaus koncertą, pasirodymą kažkokį. Svajokite, eikite savo svajonių link, nebijokite parodyti savęs didesniai auditorijai birželio mėnesį. Ir būtent tas tikėjimas, kad niekas jūsų nebaudžia, nėra tokio dalyko, kad Dievas jūsų kažkur neleidžia, žinodamas, kad jums ten bus per gerai. Jeigu jūs kažko negaunat, reiškia, netinkamas laikas, net jeigu jūs dabar pradėtumėt, jums nepasisektų, taip? Kaip tik jūs saugo galbūt nuo kažkokio tai kvailo sprendimo, o galbūt yra paruoštas dar geresnis scenarijus ir jums šiek tiek reikia palūkėti. Tai svajokite, eikite savo svajonių link, bet tuo pačiu sąmoningiau žiūrėkite, kas vyksta aplink jūs. Ar viskas einasi kaip per sviestą ar ne? Jeigu einasi kaip per sviestą, reiškia, einate gerų tempų, gerą linkmę. Jeigu kažkur kažkas susidaro, galbūt reikia sąmoningiau paanalizuoti tą situaciją. Taip, gal vis dėlto einat ne ten, kur norit, o ten, kur reikia, kur kažkas pasakė, nors iš tiesų ten jaučiat, kad ne jūsų vieta, taip? Tai paskutinėje savaitė sąmoningiau paanalizuokite, kas ten vyksta, kokie apribojimai ir pasistengkite išsilaisvinti iš tų apribojimų. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės birželio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi labai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.